žodžius, kuris kentėjo ant kryžiaus, mirė, prisikėlė, įžengė į dangų ir sėdi Tėvo dešinėje. Meldžiu, kad melstumės už mus. Iš tiesų, Jėzau, melskis už mus Tėvo akivaizdoje. Jėzau, melskis už mus, kad mes trokštume regėti dangiškojo Tėvo veidą. Ir Tėve, prašome tavęs iš tavo begalinės meilės užtarti už čia esančius. Ir tegul būna tavo valia, kaip tu sakėjai Evangelijoje, pagal Joną tavo žodžiai užrašyti yra ištarti Jėzaus lūpomis. Mano dangiškojo Tėvo valia, kad nepražudyčiau nei vieno, kuriuos jis man pavedė, bet kad prikelčiau paskutinėje dieną. Jėzau, aš meldžiu ypatingai čia šitoje salėje už tuos ir už save nusidėlį ir už čia esančiosius. Jėzau, nepražudyk nei vieno. Jėzau, nepražudyk nei vieno, bet prikelk paskutinėje dieną. Taigi, kas nauja naujoje evangelizacijoje? Iš tikrųjų, didįjį šeštadienį, kai mes švenčiame prisikėlimo liturgiją,